Čia kažkaip keistai pridėta, čia viena spiruoklinė, tada dar viena, o ta gal jau iš tikrųjų čia laikosi grėveliai, o tada kažkokia šaiva. Nu, bandysim nuimti dar tą. Nuimiu. Ir tada dar šita šaiba kažkokia. Tada dar kažkas tai, ir dar kažkas tai, nu čia daug visko pridėta. Labai įdomu. Čia dar kažkokia tai šaibė yra. Reikia pabandyti šimtą. Nežinau, kaip čia išimti. Nu ir dar čia va, ta kažkokia tai va. Nežinau, ką čia tai reiškia ta šaiba. Nu, dabar ką daryt galima. Ir tada dar vieną šaipą. Kiek čia tų šaipų? Čia su vidiniu dabar šlicu. Čia kažkaip tai, kai pajūdini biškutį, tai visas tas, visa ta koja linkus nusileisti. Nu gerai, pabandysiu. Gal pavyktų dantratuką nuimti? Puikiai, čia pavyko. Tai čia biškį prikepęs. Ne, ne prikepęs. Reikia pabandyti gal jį išmušti į tenai. Kaip paklibinau, tai va dar vienas. Su vidiniu dar vienas išoriniu. Ir čia jų turbūt pilna tiek prikrauti. Vanduo bėga iš tarpų. Nemoku ištraukti aš jau. Va, šiaip ne taip.
Čia kaip frikciniai diskeliai kokie. Nu, beliko iškalt, ten aš nuo galo su viena ranka negaliu. Nu, o čia va toks va. Šaipa dar tokia. Čia turėtų būti riebokšlis va šitoje vietoje, taip suprant. Nu ir ten bartas. Kaip būra žuvė, jaiktas. Čia tai va. Čia reikia suprasti, kad kažkoks tai riebokšlis. Čia kaip guolis šitą vietą. Nu, reikia čia viską žiauriai gerai išplauti, pakeisti riebokšlį. Šitas užlūžęs varžtas. Ne, dėl varžto tai gal čia ir laikys, bet gal ir pavyks išgręžti ar išsukti. Iš krumpliaračio pusės nuėmė va tokia va šaiba va šitą va. O iš... Šito sliekračio pusės, tai va, tokia vėlinė šaibutė yra uždėta prie šitos spiruoklinės.